Banga, neriant stipriai užsidaro. Ilgiausiai po vandeniu delfinai gali išbūti iki 15 minučių. Vandeninė orientuoti šiems gyvūnams padeda ne tik rega, klausa ir judėjimas, bet ir echolokacija. Delfinai, siųsdami aukšto dažnio garsus, pagal grįžusį jų aidą, nustato daikto formą, dydį, atstumą iki jo ir net skirtingas žuvų rūšis. Nugaros pelekas padeda išlaikyti pusiausvyrą. Priekinis pelekas jie keičia judėjimo kryptį, dėl to šie pelekai, kaip ir žmonių rankos, padeda parodyti iškilmumą. Svarbi kūno dalis yra uodega su dviem pelekinėmis skiautėmis. Tai variklis, kurio dėka jis juda. Žuvų uodegos yra vertikalios, pritaikytos plaukti tik po vandeniu. O delfinai yra žemės. Mėgsime iškilti vandens paviršių. Migracijos vietos atradimo. Porūšis gyvenantis juodojoje jūroje. Dažniausiai gyvena grupėmis po 10-20 metų. Atmainos vaikuojasi kas ketveri metai, nėštumas būtų 2 mėnesių. Pirmojo jauniklio patelės susilaukė 7 metų. Gimęs delfinukas sveria 13-16 kg. Jo ilgis siekia iki 1,3 metro, maitinasi motinos pieno iki 1,5 metro ir ilgiau.
Labas, labas.